Sveiki! Nors rinkoje vaizdo registratorių yra labai daug, o nuo pasirinkimo gausos akys tiesiog raibsta, vis tik originalių prekių ir tikrų gamintojų nėra taip jau ir daug. Šiame video trumpai apžvelgsime ne bevardės prekes ar tik brendo vaizdo registratorių, o labai rimtos kompanijos įrenginį, kuris turbūt dažnam yra žinomas, tai Garmin. Šis gamintojas rinkoje yra labai seniai, dar nuo Persijos įlankos karo laikų, todėl visa jo produkcija yra aukščiausios kokybės ir svarbiausia – aukščiausio ilgaamžiškumo standartų. Dashcam – taip Garmin vadina savo vaizdo registratorius. Šiuo metu gaminami 5 modeliai – tai Dashcam Mini, Dashcam 47, 57, 67W ir Dashcam Tandem. Taigi, trumpai, glaustai apie esminius skirtumus ir savybes. Dashcam Mini yra pats mažiausias modelis, panašaus dydžio kaip mašinos raktas, 2 megapikselių raiškos. Bevėlio ryšio sąsaja Wi-Fi ir Bluetooth leis jūsų išmaniajame telefone matyti registratoriaus darbą, nustatymus ir juos keisti. Galėsite parsisiųsti į telefoną įrašus ar atnaujinti programinę įrangą. Didžiausia palaikoma atminties kortelė iki 512 GB. Ekrano šis modelis neturi, tačiau jūsų telefonas atliks šią funkciją. Dashcam 47 modelis yra su ekranu ir GPS imtuvu, todėl prie jūsų įrašo gali būti fiksuojamas ir važiavimo greitis, ir vieta, bet tai galima ir išjungti. Visa kita yra labai panašu į mažąjį mini modelį, apie kurį jau kalbėjome. Jis taip pat 2 megapikselių raiškos. Tiesa, verta paminėti, kad šis modelis tvirtinamas prie lango magneto dėka, o kad jis liptų prie jūsų lango prisiklijuoja nedidelė metalinė tabletė. Bet nebijokite, viskas laikosi labai tvirtai. O jei toks tvirtinimas netinka, galima visiems Dashcam modeliams nusipirkti vakuuminį siurbtuką prie stiklo. Dashcam 57 nuo 47 modelio skiria tik viena techninė savybė – tai kamera. Jei 47 modelyje yra 2 megapikselių vaizdo kamera, tai šiame 57 modelyje yra 4 megapikselių kamera, o visa kita yra tas pats. Kitas modelis – Dashcam 67W. Tai absoliuti 57 modelio kopija išskyrus optiką. Taip pat 4 megapikselių vaizdo kamera, tačiau su itin plačiu objektyvu, kurio matymo kampas siekia net 180 laipsnių. Šį modelį dažniausiai renkasi sunkvežimių vairuotojai, nes jie dažnu atveju neturi priekyje išlindusios mašinos dalies, paprastai sakant, neturi nosies. Todėl mašinos priekis baigėsi beveik ties stiklu. Tiesa, toks platus matymo kampas turi ir neigiamų savybių, nes kuo plačiau filmuoja kamera, tuo labiau kenčia vaizdo detalumas į tolį su kiekvienu metru. Todėl tokius plačius objektyvus reiktų rinktis tik tada, kai iš tiesų to reikia. Na ir paskutinis modelis tai Dashcam Tandem. Tai 2 kamerų registratorius, kuris filmuos ir priekyje, taip kaip Dashcam 67W, o kita kamera filmuos visą saloną. Todėl iš 2 kamerų išgausime net 360 laipsnių matymo kampą. Šios modelius dažnai renkasi pavėžėjimo paslaugas teikiantys vairuotojai ar įmonės, siekdamos registruoti savo vairuotojus ne tik dalyvaujant teisme, bet ir vairuotojo veiksmus. Jei turite detalesnių klausimų, mielai atsakysime komentaruose, parduotuvėje arba susisiekus su mumis privačiai.